Močiutė, baladė. Nemiegi, motinėlė, motušė. Aš tau kojinę vaikę atdau. Man nereikia, brangioji, aš mūšį. Nuo namų šilumos atpratau. Kogi tu parėjai čia, sūneli? Parėjau užsimint žodeliu. Partizanams nunešk mano dalį, kurios aš atsimt negaliu. Palūkėk, sakalėli, pabūki. Aš į mūšį skubu, lik sveika. Ir ilgai sengalvėlė dar plūkė. Adė drebančią savo ranką. Debesis, klajokliai amžini, nors labiausia su jumis skubėsi, bet kartu keliauti nesuspėsi. Jums tik savo skausmą gražini, debesis, klajokliai amžini. Nepakelsiu nuo vandens akių, debesiukų iš aižos nuplaukia. Ir žilvyčiai vandenį išaugę, plaukia pasroviai su jais sykiu. Nepakelsi nuo vandens akių, jei pavirstum debesiu į ją, regis lėkti dangumi galėtum, plaukti pievom saulėtom, gėlėtom, bet ištirpsta debesis dėja, danguje ir čia, vandenyje. Pavasaris. Išeinu į tylų, žalią šylą, rankoje kepurė ir lazda, pievose pamėlės rūkas kyla. Ir griežlė sudena ties brasta. Kur dabar man eiti, kur sustoti, niekas šio pasaulio neapeis. Gal geriau po medžiais parimoti, palydėti rūką paupiais ir akim pakilusiam į dangų, suskaityti mirgančias žvaigždės. Tu suspausk kelionės lazdą rankoj, tik tai silpnas, skausmo neiškes. Vaisiaus nieks be laiko nenuskynė, tik per kovą bus laisva tėvynė. Dainorėlė. Šilas miega per miegus gėlė, kūdikiškai šypsosi tarp lapų, tik nemiega virpa drebulė. Pūstelius vakariniam kvapui, aš žiūriu pro virpančias šakas, žvaigždės mirksi, krinta, žemėn sninga. Ir ūmai lazdynuose kažkas sušeža ir ima verk skausmingai. Cit, širdie, klausykis tos dainos, tai savi pilkos lakštutės trėliai. Ačiū tau, varguoliai, dainorėliai, tu mane į tėviškę nukėliai, jos dienom ir naktimis ilgiuos, įsapnuotos mylimos brangios. Debesis. Visam pasauly vienoda saulė, visur kasdiena ir mėnesiena. Kodėl gimtinė šiame pasauly labiausia mylim, nes turim vieną. Čia vaiskus aukščiai ir skrajus paukščiai, čia žalios gyrios ir upės tyros, ir šaltinėlį kur kas skambiau čia. Rodosi srūva gėlėms pabyrus, ir traukia baltos dangun pakeltos, toliosios valties būrės, vėl keltis ir lėkti skristi greičiau į ją. Kągi, tai būrės debesio būrės, kur aš sužiūrės į saulės jūras. Vadina, šaukia. Anksti dėja. Nerimas. Laivai atplaukia ir išplaukia nuostabiomis mariomis, ir kandin vadina, šaukia, ilgesys ir nerimas. Liuliuoja vėjas stiebo fleitą, vandenį banguodamas, ir ilgesio neramią gaidą, dieną naktį grodamas. Laivai atplaukia ir išplaukia, ir įkandin vadina, šaukia, nuostabiomis mariomis. Ištirpsta laivas tarsi skiedra, ir blaškosi balta žuvėdra, ilgesys ir nerimas.
Varpai, kai praeina diena ir nutyla darbai, ir naktim apsigaupia man veidas, skamba dūžiais girdžiu tolimieji varpai, tarsi alpstantis ilgesio aidas. Aš girdėjau juos vakar ir nūdien girdžiu, aš girdėsiu rytoj ir vėliau, juos girdėsiu. Aš girdžiu juos tada, kai vienatvėj liūdžiu ir žvaigždės pamatau virš griuvėsių. Nebyliai varpai, tolimieji varpai, neramieji varpai, jūs variniai, kai praeina diena ir nutyla darbai. Jūsų dūžiai man skamba krūtiniai, kaip man jūs negirdėti ir kaip jūs pamiršt. Į gimtinę, keleivį, greičiau reikia grįžt. Griaustinis, pilkas vakaras sparną nuleido ir nutilo prie šilo griežlę. Obelėlė, neverk, nekuždėk, paklausykime tolimo aido. Už kalnų lyg patranka griaustinis, sudundėjo ir šaukė mane. Gal tai bangos gimtam Nemune, gal tai aidas iš mano tėvynės. Man nereikia rimties ir paguodos, tegu griausmas smarkiau sududens. Man kaip oro, kaip duonos vandens. Neužtenka tavęs, bet man rodos, netoli jau diena, kai mane sveikins bangos gimtam Nemune. Paukštis. Sudundėjo, sugriaudėjo mėlynas vakaras ir neliko ramybės, neliko tylos. Ir prisiminė man legendarinis sakalas, audrai šėlstant nukritęs ant jūros olos. Sunkias kraujas iš jo, nukamuotos krūtinės, apdaužytos iš šalto granito uolas. Ir jo šauksmas skambus, išdidus ir laukinis, kraupiai aplėkė jūroje aukštas salas. O paskui, kai vidurnaktį balkšvas mėnulis, lyg medžiotojas žvelgė į jį nuo kalnų, margas sakalas sekė žoliai atsigulęs. Vienas žvaigždė žvilgsnių ir plėšrių, ir švelnių, ir sapnavo ilgėjusi, graudžiai svajojo, ir sukaupęs jėgas dar plačiau užsimojo. Laivas. Audroje man prisiminė pasakų laivas. Linko baltosios būrės kaip šakos obels. Bangos šėlo, putojo, gyvatėmis raivės. Ir atrodė, kad laivas audros nepakels. Bet jis įrės pirmin, jį audrotas likimas ir tikėjimas vedė į baltas salas. Nepalaužė audros siautulingas dukimas. Krūtinė laivas pjovė bangas, kaip uolas. Ir nušiuvo audra, pasidarė vėl giedra. Nuskaidrėjo aukštai, šilkas spalvis dangus. Kaip gyvybė suriko pirmoji žuvėdra. Atsirėmęs į stiebą keleivis žmogus. Greitai ranką pakėlė ir akį patrynė. Tolumoj, kaip miražas, iškilo gimtinė. Šauksmas, pakelk šaukli raitytą tauro ragą, tegu sudunda kaip seniau keliai, kai laužai būdavo liepsnoja dega, kardus galanda Vytauto šauliai. Kai ošia sveikas žalios mūsų gyrios, šaltiniai drumstėsi ir pagaliau, kai tauro ragas žadindavo vyrus, balnoti žirgus žalgirin keliaut. Ar girdite audros galingą srautą? Į pievas ir laukus užlies,
viršum senolių sostinės pilies. Pakelk, šaukli, raitytą tauro ragą ir šauk į žygį mūsų narsią tautą. Krūtinės žalgirio dvasia dar dega. Saulėtekis, širdis po audros prasiblaivo, išvydus gėlėtas lankas. Ir tu, pasiėmęs keleivio, lazdelę tvirtai į rankas, keliauja žemė, kuri brandžiai atkunta linksmesnė kasdien. Žiedai lyg baltieji balandžiai, kedenos nutūpė žolėn, keliauja giria ir palaukia, upelyje luotų supies. Čia kregždės, ten knyvės pašaukia. Širdis atsidžiaugti nespės, paglaustai tu želmenį skalsų. Ko ieškai čia? Artimo balso. Regėjimas, ilgesingas antelių gagenimas, pasigirsta nakties pakrašty. Ir ūmai regis išneria Nemunas ir laivai pakraščiais paryžti. O saulėtekis rodosi dažo jo platų kaspiną. Švinta lanka, aš sustoju po klestinčių ąžuolų ir linksmai jam pamoju ranka. Žiburėliai dar mirkščia sieliuose, virpa, gesta, išblėsta visai ir staiga pajutau, ak, koks mielas man. Nesimatymo kaina jisai, jis brangus tarsi visas gyvenimas, neaprėpiamas didelis Nemunas. Vasara, neliko gimtinės palaimos, lakštingalos džiaugsmo dainų, einu per išdegintus kaimus, per karo griuvėsius einu. Čia išmeria obelės sodos ir stovi tušti aviliai, ir pievos mirtim užminuotos, ir tisu numirę keliai. Ir saulė man degina šalmą, ir skausmas krūtinėje alma, ir einam į kaimo gatves. Pala, kas ten ranką pakėlė? Tai klausė graudi obelėlė. Kur einate? Kur? Prie tavęs. Ruduo. Šermukšnė uogos nutrupa ir krenta žemyn ant lapų, šežančių, sausų, ir baltos gulbės šūkaudamos skrenda, žvaigždžių takais virš sniego debesų. Bet ko liūdėti, tenka išsiskirti. Ne kiekvienam pavyks sugrįžti laukų, išvysti trobą, obelį ir svirti. Sulauk žilų, šalnojančių plaukų. Laimingas tas, kuriam pavyks pamoti ranką pušims, sodyboms ąžuolams, kuris paners šaltinyje ąsotį. Vandens iš kelio grįžęs pasisems, šermukšnių uogos nutrupa ir krenta, ir baltos gulbės šūkaudamos skrenda.